buvau dingęs. Turėjau šiek tiek tokių problemų, teko patostigauti, o dabar šovė tokia mintis, kad kol mano BMW yra išrinktas ir manau, kad jis gali toks likti visą sezoną, tai greitai nusipirkčiau kažką naujo ir spėčiau dar pavažinėti. Atėjau į Autoplius LT puslapį ir pažiūrėsiu kokių 3 dienų senumo skelbimus, nes jeigu skelbimas vis dar įdėtas ir yra gan senas, tai arba kaina didelė, arba žmonės pasižiūrėjo tiesiog nepirkat automobilio, nes su juo kažkas blogai. Kaip ir visada, taip ir dabar ieškosiu 3 klasės BMW. Iš tikro galiu pasakyti, kad vien pagal skelbimų išvaizdą galima pasakyti, ar verta to automobilio važiuoti apžiūrėti ar ne. Tai visada rekomenduoju sudėti tikrai normalias nuotraukas, parašyti gerą prašymą ir taip sudominti pirkėją. Va, net matau vieną variantą. Kupas. Aprašymas geras automobilis. Nuotraukų vos pora, bet matau visai neblogą būklę. Vilnius, naujas skelbimas, pažiūrėjom, kad apžiūrėti. Jo, čia netoli, tai lėkim. Ai, žinok, kol atvažiavai, tai aš nusipirkau tą kregždį. Tik iškart vienas didelis minusas, tai kompaktas. Aišku, man dažniausiai taip ir sekasi. Važiuoju pirkti kupą, nusipirki kompaktą. Bet iš tikro džiaugiuosi. Geras kėbulas, gera komplektacija, nes dažniausiai su tokiom mašinom važinėja moteris. Tai neuždroštas nei variklis, nei salonas. Išoriai, visa originali MTEC apdaila. Tai drudėlė ne patys gražiausi, galima stoks sudėti. Nu, gale tik lempas su oranžiniu posūkiu, bet irgi. Džiaugiuosi dėl tokios apdailos. Pažiūrim, gal kas pakapotų. Pala, pasidedu aš tos popierus. Atidarysiu kapotą. Mašina 97 metų, beveik paskutinė kregžda, kokia buvo. Tokių metų kėbulį jau ėjo naujesnis variklis, tai M44B19. Svarbiausia, kad viskas po kapotu yra standartiškai, originalų niekas nekeista, nes labai nepatinka, kai kažkokių pridaro savo modifikacijų žmonės ir dažniausiai tos modifikacijos nebūna į naudą. Galima žvilgti, tiksliau aš jau žvilgtau prieš tai, ar mašina nebuvo daužta, atrodo nedaužta, niekas nesusiraitė, niekas nevirinta. Puiku, va, yra net autopilotas, labai gera komplektacija. Viduj, perinant į vidų, juodas lubos, rekaro salonas, šildomas, pasaka. Nors čia viduj nieko daugiau ir nėra labai. Svarbu, niekas neišdraskyta, viskas savo vietose, tikrai išlaikyta. Ką galiu pasakyti, kad net iš tojo automobilio gaila daryti ir projektą, kai viską išmeti lauk. Padarom gal test runą, parodysiu, kaip važiuoja. Kai pamiršau patį svarbiausią dalyką, ką visada sakydavau, tik nusipirkus galų varmą automobilį, pirmas dalykas, ką reikia padaryti, tai yra burnautas. Kaip ir pats matai, važiuoja labai gerai, tokiam kėbului tiek arklių per akis. Valdosi labai maloniai. Pala. Kas čia? Negi mano chuliganas surinktas. Einam žiūrėti. Nu jo, turbūt kregždą be reikalą nusipirkau.